Labas, šiame video aš gaminsiu laikiklį kamerai, kad galėčiau filmuoti vienas. Va, gal mintis prasidėjo nuo to, kaip gavau aš šitą va, tokį laikiklį. Pabandysiu pridėti kameros, vietą kamerai. Ir kaip viską padarysim, pamatysim rezultatą. Nu va, šį čia va bus, kur pritvirtinsim dirbo aštukus prie to, ir šį čia va telefoną. Tai va, išpjau. Kaip tik reikia mano dalis. Šitaip va bus telefono laikiklis to vis. O! Dabar pridėsiu prie lazdos, pridėsiu telefoną, kameros, skimote ir gerai bus. O, viskas yra. O, yra ir kamerai, skimote ir telefono paminkštinimas ir gumytė, kad telefonas laikytųsi. Dabar beliko tik tais išbandyti, pati smagiausia dalis. Tai va, padariau aš šitą laikiklį, telefoną įdėjau. Nu, čia nėra telefonas, su kuriuo filmuoju, bet kaip pavyzdį, kad kaip laikosi. Tai va, aš čia va gumytėm uždedam, kad nenukristų. Čia galima reguliuoti. O dabar šį čia va pasidariau į vietą, į kur reikia įdėti. Laikiklį, va, sudeda gražiai. Išsifiksuoja. Va ir laikykite. Va, telefonas va gali reguliuoti, kaip noriu sukinėti šitaip, šitaip, aukštyn, žemyn. Va, pavyzdžiui, nusistatai, va šitaip nori save filmuoti. Patraukia šitaip, užfiksuoja ir va, stovi, kai tik nori. Gali šitą reguliuoti, gali va šitą atsisukti. Ir gali šitaip va pasidaryti. Užsisuk ir jisai užsifiksuoja stovą, kaip tu tik nori. Tai va dabar įdėsiu šitą telefoną, kur dabar filmuojame. Ir pabandysime pažiūrėti, kaip vaizdas atrodo iš laikiklio. O įstačiau į laikiklį. Telefoną, su kuriuo filmuojame, va dabar reguliuoja. Kaip nori, gali susireguliuoti. Užfiksuoti. Galima žemyn filmuoti. Kaip tik tais nori. Galima užfiksuoti. Ir dabar šiai net nedreičia. Ir stovo savo laikyklis galėsiu nuo dabar filmuoti vienas. Tai iki kito kartų. Dabar.